Pirmąjį savo Dakarą aš važiavau vedamas ambicijos. Teisybės dėliai dar kokių 10 metų prieš pirmąjį Dakarą, kai aš dar jau buvau lenktynininku, bet tuo metu manęs Dakaras nedomino, aš maniau, kad čia kažkoks tai pensininkų užsiėmimas, bet praeina laiko ir pasikeičia požiūris. Tai buvo laikas, kai sakiau, kad į Dakarą nevažiuosiu, nes įdomu, paskui buvo laikas, kai sakiau, kad kada nors, o paskui pirmą kartą atsiradau. Tai pirmas atsiradimas Dakare, iš esmės jisai buvo susijęs su ambicija. Aš taip, vėlgi, jaunas žmogus, taip jaučiausi, kad noriu parodyti, kaip reikia Dakare padaryti rezultatą. Ir į pirmąjį Dakarą nuvažiavau su ambicija, kas yra geras dalykas turbūt gyvenime ir geras variklis keliauti į priekį, bet Dakaras kaip priešininkas buvo stipresnis negu aš jam buvau pasiruošęs. Tai pirmojo Dakaro metu gavau labai daug pamokų ir tokių pamokų, kurios, kaip pasakyti, taip, turėjo nemažą įtaką mano kaip asmenybės turbūt formavimas. Ko važiuoju šį Dakarą arba ko pirmas Dakaras skiriasi nuo 11, skaičium turbūt, tai yra 11 kartą aš važiuoju, aš turiu ambicijos sportinės pasiekti rezultatą, bet jos jau yra gerokai mažiau, nes aš pakankamai neblogai žinau aplinką, žinau, su kuo mums reikės kautis, žinau, kokios kompetencijos yra Dakare, kokio rimtumo komandos, kokio stiprumo pilotai ir visa kita, bet tai tikrai nestabdo manęs, nes aš tą ambiciją turiu, bet dabar gal ir šiaip, jeigu manęs paklaustų, ar aš noriu važiuoti į Dakarą, tai aš tokio, kaip čia, brutalaus arba gaivališko noro, kaip važiavau pirmą kartą, tai neturiu, nes aš jau ten esu buvęs, aš jau truputį žinau, kas yra Dakaras, žinau, kaip ten nėra paprasta ir žinau, kiek laiko ir kaip sudėtinga yra jam pasiruošti, tai turbūt mano toks vidinis variklis yra didesnis ne mano asmeninis noras, bet atsakomybė. Atsakomybė prieš auditoriją, tų žmonių, kuriem yra įdomus Dakaras, su kuriais drauge mes sukūrėme tą visą Dakaro vaibą ir tai yra, tai yra darbas, kurį aš turiu, jaučiuosi, kad aš turiu padaryti jį iki galo. Tai mano turbūt tokie yra, toks dabartinis požiūris į mano, pavyzdžiui, 11 startą. Kai manęs klausia žmonės ar žurnalistai, kas yra, ko mes siekiame Dakare, tai man atrodo, kad jie labai dažnai nori išgirsti kažkokį vieną pranašišką receptą arba receptą iš 3 sudėtinių dalių ir man visada toksai, viduj galvoje yra toks, nežinau, sumaištis. Anksčiau bent jau būdavo, dabar aš aiškiai suprantu, kad nėra pranašiško recepto. Kaip Dakare, taip ir iš esmės niekur gyvenime, nes viskas yra labai stipriai kompleksiška ir kada žmonės klausia, ką reikia padaryti, kad laimėtum Dakare ir jie tiesiog nesusimasto, nes ir turbūt nelabai gali žinoti, nes norint gerai pažinoti Dakarą, reikia jame būti, reikia jo domėtis ir tai yra sudėtingas procesas. Tai aš dažnai galvoju, kad ne dažnai, o visada iš esmės ir suprantu, kad Dakarą laimi ne ta komanda, kuri viską padaro kažkaip tai ten labai idealiai, bet Dakaro rezultatas susideda iš 10 arba 100 tūkstančių smulkmenų. Tai yra daugybė smulkmenų ir laiminti komandą, pirma vieta, Dakare tai yra ta komanda, kuri padaro iš tų 100 tūkstančių smulkmenų mažiausią klaidų. Kiekvienoje iš tų jie surenka daugiausia balų, jie padaro idealiausiai kiekvieną iš to punktelio nedidelio ir jų visa visuma yra rezultatas. Nes Dakaras vyksta 2 savaitės, tai yra ten 5000 km greičių ruožų bendra distancija apie 10 000 km, tai yra pačios blogiausios įmanomos sąlygos ir per tą laiką, per tą vargą, kai visi pavargę, akumuliuojasi nuovargis, kur nuovargis ten klaidos, labai didelis abrazyvas, ar ne, technika turi veikti daugybę kilometrų, ten būna arba labai karšta, arba naktim ten ir šalta, tai naktim važiuoti nereikia, bet tada žmonės dirba ir kai šalta, tada irgi jiem yra pakankamai sudėtinga, tai tas procesas, jisai yra tiek imlus
Ir pavyzdžiui, va, tai, kad lietuviai dar iki šiol neturi rezultato 10-uke, tai nors iš esmės turime bent keletą komandų, kurios yra stiprios ir gali tokį rezultatą pasiekti, tai parodo, kiek nepaprastas užsiėmimas yra Dakaras ir kiek tai yra sudėtingos lenktynės. Ar aš jaučiuosi pasiruošęs Dakarui? Ir taip ir ne. Aš nemanau, kad yra įmanoma idealiai pasiruošti Dakarui. Nemanau, kad net gamyklinės komandos, kurios turi visus resursus, taip išvažiuoja su visiškai švaria širdimi, kad padarėm visiškai viską, ką galim padaryti. Nes visgi pasiruošimo procesas yra labai sudėtingas. Bet antra vertus, suprasdamas, kokius resursus mes valdome, tai mes esame šiam Dakarui tikrai neblogai pasiruošę. Bet aš galėčiau vardinti, ką galėjom padaryti geriau. Bet laiko trukmė, nes Dakarui tu turi pasiruošti per metus laiko. Kai važiavau pirmą Dakarą, tai atrodė, kad čia labai daug laiko. Dabar aš žinau, kad metai yra per mažai. Kitaip tariant, finiše stovint ant podiumo, kai kito Dakaro lieka 11,5 mėnesių, aš jau žinau, kad mes vėluojam. Nes kiek sudėtingas tas yra pasiruošimas. Tai manęs klausia, ar aš turiu talismaną. Tai dažniausiai atsakau, taip turiu, tai pasiruošimas. Nes jeigu tu esi pasiruošęs, tai galbūt tam tikroje situacijoje tu tinkamai sureaguosi ar padarysi gerą sprendimą, bet jeigu nesi gerai pasiruošęs, jeigu nesi įdėjęs labai daug pastangų ir energijos į tą, tai nepadės joks meškiukas, švestas vanduo arba gintaro gabalėlis.